Sveiki, šiandien 575 karo diena, rugsėjo 21 diena. Apžvelgsim, kas įvyko per šias kelias dienas, tiek vakar, tiek šiandien. Svarbiausius įvykius, tai pagrindiniai turbūt įvykiai buvo, pagaliau atliko New York Times žurnalistai tyrimą dėl raketos Konstantinovkoj. Nu, tenka pripažinti, kad ukrainiečiai ukrainietišką raketą, apie tai biškį vėliau. Geras naujienas pataikyta į VDV štabą Melitopolė, taip pat jūrų laivyno, juodosios jūros laivyno štabą Kryme. Lenkija nutraukė karinę pagalbą Ukrainai. Čia jau yra blogai. Su 34 krenta ir be mūšio, jų yra turbūt jau nukrytė vien tik apie 34 vienetus be mūšio, tai yra Rusijos teritorijai. Lancetas užskrydo labai toli trečios klasės, apie 80 km skrydo už fronto linijos ir sunaikino aeruoste prie Kirovo Ryk MiG-29. Taip pat tęsiasi masinis raketinis apšaudymas Ukrainos ir Maskvos aeruoste buvo sunaikinta lėktuvas, tiksliau lėktuvai. Taip, pirmiausiai noriu padėkoti, kas prisidėjote prie kanalo, tai reiškia spaudžiat like, prenumeruojat, sekat, komentuojat, taip pat kas remiat per Contribee platformą, tai labai dėkui. Aišku, projektas juda, ruošiamės 30 dienai, kaip ir minėta, planas yra išvažiuoti, ten plus minus 1-2 dienas. Laukiam drono, tikrai dirbsim, nes rajonai yra žinomi, ten skraidyti, kai tik dar iki to rajono, kur mes išvalgė, dar nedėjo ukrainiečių pajėgos. Kaip tik dabar juda Kurdiumovkos link, apie tai biškį vėliau dienos apžvalgoj. Tai, sakykime, pradėsiu nuo visų šitų naujienų, apie ką apžvelgiau, paskui apžvelgsim žemėlapį. Tai yra geras naujienos iš Melitopolio, buvo pataikyta į VDV, tai yra oro desanto štabą. Ten bazavosi 76 ir 72, jeigu neklystų, desantinės divizijos vadovybė. Pataikyta idealiai, tai greičiausiai iš Storm Shadow skrydo, nes realiai mačiau nuotraukas, tai aišku, paieškokit internete, rasite, aš YouTube žiūrėjau, ten pranešimą vieną rodė. Du pastatai ir nedidelės dvi skilutės. Bumt ir įskrydo, viskas. Kai Heimersai pataiko, ten nelieka viso aukšto. Tai va, šitas raketas yra pritaiktos būtent detaliam, preciziniam pataikymui. Tai ir buvo padaryta. Nuostoliai kol kas neaiškus, kas buvo sunaikinta, kiek žuvusių, kokio lygio žuvė, kiek generolų, pulkininkų, majorų. Žuvo nėra aišku, bet aš manau, kad tai dar išaiškės. Taip, taip pat buvo pataikyta Sevastopolį juodosios jūros laivyno štabą, tai yra gera naujiena, tai čia yra vakar, arba šiandien, paryčiais, tikliau vakarykštės paros naujienos. Tai yra sveikinas dalykas, nes kaip rašysniai kanalai rodė, kad skrenda šimtai raketų, tiksliau šimtai dronų ir raketos netgi sugebėjo skrendančią raketą identifikuot Storm Shadow, tai yra įrašas praėjęs per Facebooką, per TikTokus turbūt jau, TikTok'e nemačiau, bet Facebook'e mačiau, tai sunku pasakyti, kaip atskirta Storm Shadow skrendančią raketą ar Neptūną, sakykime, jeigu jinai skrenda gan dideliu greičiu ir nėra ten didelė. Nu, nežinau, sakau, sunku pasakyti, pagal tą video tai sunku pasakyti, garsas girdisi. Tai va, tokias naujienos, aišku, rašystai girsis, kad numušė 1000 dronų, nors skrydo 100, bet vis tiek pasiekė tikslą. Nesvarbu, kiek numušė, užtenka vieno pataikymo iš 1000, vienu metu paleistus piečiaus, jau yra geras rezultatas, jeigu jisai pataikė ten, kur reikia. Taip, Lenkija nutraukė karinę pagalbą. Čia vakar ar užvakar Zelenskio pasisakymas jungtinėse tautose, paprieštaravimas dėl grūdų tranzito, netranzito prekybos Ukrainoje, Ukrainos grūdų Lenkijoje. Tai tiesiog priėmė kaip įžeidimą, kad jos palygino, kad remia Rusiją, Lenkiją, tai priėmė labai skaudžiai ir
tiesiog įsikvietė ambasadorių, pasakė, labas rytas, ponai, nuo šiandien ginklų negausit, nes pas mus artėja rinkimai ir stiprinsim savo kariuomenę. Tai nėra gerai. Vienas stipriausių partnerių taip gražiai pasiūst paskui Rusijos laivyno laivą Maskva. Nu, nežinau, ar tai vertėjo daryti. Nu, Zelenskis kartais mėgsta tą agresiją, bet šį kartą nesuveikė ta agresija. Tiksliau, ta agresija atsisuko prieš jį patį. Labiau, kad vėlgi pačioje Ukrainoje bręsta dideli skandalai, tas pats korupcijos skandalas, apie kurį mes žinom, kad korumpuota šalis, korupcijos lygis nesumažėjo. Kiekį galbūt sumažėjo, bet pats lygis tikrai nesumažėjo, vagystės, išplovimai pinigų iš krašto apsaugos ministerijos. Tai yra dideli skandalai. Į tai įsivėlė artimiausi žmonės iš Zelenskio aplinkos, tai tas pats Jermakas, kurį jau Švecas nekartai identifikavo kaip Rusijos agentą, penktąją koloną. Ten šiandien dar peržiūrėjau vieną video. Ten tikrai buvo daug informacijos, nežinau, kiek yra tiesos, bet Švecu aš tikiu, kadangi tai yra buvęs KGB agentas, vėlgi sakysit, wow, KGB agentas, pasitikėti negalima. Jo, įdomu, kaip negalima pasitikėti, jeigu sėdi Amerikoje, gyvena Amerikoje, turi Amerikos pilietybę, dirba su demokratais, tai ką pas jį atsirado va taip iš oro informacija, nifiga, kažkas paėmė ir padavė informaciją, kuris negali pasakyti. Tai va, Švecas yra vienas iš tų, kuris išplatina tą informaciją, kuri yra gera arba bloga susijusi su Ukraina. Jis tą ir daro. Pas jį didelė auditorija, galit pažiūrėti, tikrai neblogi jo pranešimai, ten po valandą laiko jisai daro apžvalgas, kartais aš pats paklausau, super, ten man patinka. Ypač apie korupcijos skandalą Ukrainai, ten labai gerai tyrimas pagrįstas New York Times'e, buvo Washington Post'e, man atrodo. Sakau, tikrai nedaro gero dalyko, aišku, labiau, kad artėjantis rinkimai tiek Amerikoje, tiek Ukrainai, kaip sako, jie turi įvykti, nes yra demokratinė valstybė, čia žiūrėsim, kaip bus, matysim, manau, kad Zelenskis grįžęs po šitos kelionės aiškiai pasakys, ar bus rinkimai, ar nebus rinkimai. Bet jeigu yra demokratija, jie turėtų vykti. Kaip tai padaryti? Aš neįsivaizduoju, nes fronto linija apie 500 000 mažiausiai žmonių, kaip jie prabalsuos ir taip toliau. Tai čia yra daug iššūkių, manau, laukia šitos šalies. Taip, toliau su 34 krenta, vėl nukrito su 34 prieš 2 dienas. Pilotai katapultavosi, aišku, jeigu katapultavosi, greičiausiai patyrė didelius sužalojimus ir klausimas, ar toliau galės skraidyti. Nu, čia vėlgi priklauso nuo to. Lėktuvas buvo praktiškai nusodintas, gražiai tik užsidegė. Kas įvyko, sunku pasakyti, bet vienas aišku, kad tai yra tas pats su 27, kuris buvo kelis kartus jau atnaujintas ir vadinamas dabar su 34, jis yra tikrai geros klasės lėktuvas, kuris turi, ant jo galima kabinti valdomas raketas, tai vienintelis turbūt iš rusiškų lėktuvų, ant kurio galima tvirtinti valdomas raketas, jis prilygsta praktiškai avionika 4+ klasė, tai vadinasi tą patį, ką turi F-16 sistemas, praktiškai su 34 atitinka tas pačias sistemas. Tai mato už 50 km tankų sutelkimo rajonus, gali identifikuoti techniką, tai vat šitoj vietoj tikrai skraidanti tvirtovė buvo labai gera ir vertinga. Jie krenta, kas svarbiausiai krenta, nepasiekia fronto linijos. Aišku, dėl ko? Dėl to, kad daug atliekama skrydžių, lėktuvai nespėja išsidėvi ir krenta. Tai yra gerai. Kuo daugiau skraidys, tuo daugiau kris. Čia yra pliusas. Tai tokia trumpa situacija apie SU. Vėlgi, Lancetas įskrido į Ukrainos teritoriją, tai ne pirmas kartas, aišku, Lancetai gerai pasireiškia, bet trečios klasės Lancetas nuskrido iki 80 km už fronto linijos prie Kryvoj Rih ir ten atakavo Mi-29 lėktuvą, kuris stovėjo aerouoste. Tai jau yra blogai, rodo, kad rašistai sugeba užskristi toliau. Aišku, Lanceto įdomi, kaip jisai skrido, iš kur paleistas, nes jo techniniai duomenys biški yra mažesni, apie 560 km jis skrenda nuo fronto linijos. Antras dalykas, jis išskrido labai įdomiai, jis neatskrido iš fronto linijos, jis užskrido į gilumą ir iš gilumos apsisuko ir tada tik tai užėjo į ataką. Jis skrido į atakavo lėktuvą, reiškia, ukrainiečiai nesugebėjo atpažinti netgi kaip priešiškos raketos.
Taip būna. Jeigu tu matai, skrenda iš tavo pusės, kaip sakau, viskas galbūt ir ją matė, sakykim, tą droną matė, bet mato, kad skrenda iš savos, nes daug ten yra betvarkė šitoje vietoje, sistema nesutvarkyta. Tai yra silpna vieta. Ir gavosi tas, kas gavosi. Buvo atakuotas lėktuvas, kuris stovėjo uoste. Aišku, vėl masinis raketinis apšaudymas, kiek raketų paleisti yra sunku, 9-95 pakylo, paleido masinį raketų apšaudymą, tai maks iki 30 raketų turėtų būti paleisti, kol kas detalios informacijos neturiu apie tai. Kadangi dar tik tai 2 valandos, manau, kad vakare suplauks visą informaciją apie tą raketinį apšaudymą, bet situacija yra tokia, kad jau galima daryti išvadą, kad šis tai ruošiasi žiemos kampanijai, per kurią darys vėl masinius apšaudimus Ukrainos energetinių objektų, kūros talpyklų ir taip toliau. Tai yra treniruoti, nes prieš tai vyko žvalgyba dronais, jie skrido, žvalgė maršrutus, kur stovi PVO, jas identifikavo, nes paskui dronus eidavo žvalgybiniai dronai, kurie identifikuodavo, kurioje vietoje stovi PVO, ir tai tokiu būdu ruošia maršrutus raketomis. Dabar protestavo ant raketo. Tai va tokia situacija nėra dėkinga, bet vienas pliusas tai, kad rašistai negalės jau organizuoti tokių atakų, kokios pernai būdavo, po 120 raketų per parą. Masinis apšaudymas 120 raketų. Tai šiai dienai jau tiek jie negali, ten 30-40, nes per mėnesį pagamina apie 100 raketų, nors, kaip sako, embargas veikia, nežinau kaip jisai veikia, bet raketos gaminamos apie 100 vienetų per mėnesį. Tai yra daug, tikrai daug, ir reiškia, jie gali organizuoti 3-4 tokias didesnės atakas po 30-40 raketų per mėnesį. Tai su raketom kaip ir aišku. Aišku, gera naujiena vėl, kad Rusijoje užpultas prie Maskvos uostas, ten diversinė grupė įsiveržė ir sunaikino lėktuvus, kelis ir sraigtasparnį. Tai rodo, koks yra uosto saugumas netoli Maskvos. Įdomu, kaip dirba SBU, GRU jų ir visi kiti. Reiškia, saugumas sau vadinasi. Tai nieko nuostabaus. Tai yra Rusija. Taip, dabar judėsim šiaip tai prie žemėlapio, ir kaip tik atsidarinėjus žemėlapio, galima bus pakalbėti apie situaciją fronte. Aišku, jinai yra nepakitusi, ta prasme, tas nepakitimas yra tame, kad frontas yra sustojęs, įsišaldęs, jau geras, sakyčiau, po Klišievkos, Andrijevkos operacijos frontas įsišaldė, ir matomai rusai sugebėjo stabilizuoti savo gynybą būtent pietuose, apie tai mes ir pakalbėsim. Dabar kaip tik atsidariau, kaip įprasta, pradedu kalbėti nuo Kupiansko, tai vat Kupianskas kaip tik atidarytas, Sinkivka. Šitam ruože įtampa nemažėja, ta prasme įtampa nemažėja, bet intensyvumas mažėja. Čia rašistai vėlgi daro tas pačias puolimo operacijas, bando prasiveržti, ukrainiečiai gerai ginasi ir jie atsitraukia. Bet čia rusai tikrai kaupia atsargas ir tikrai ruošiasi dar vienai dideliai operacijai, ir manau, kad jie tai padarys iki, sakykime, žiemos kompanijos. Čia arba bus žiemos kompanija. Kol kas sunku tai pasakyti. Aišku, Novoselivskos vietų rajone kol kas situacija be pakeitimų. Čia ukrainiečiai, kur užėmė tas kelias gatvelės, taip ir yra užėmę. Geros naujienos iš Novojegorivkos. Prasiveržimų, sakykime, pas ukrainiečius šienai nėra, kovos vyksta dėl tos pačios aukštumos. Čia aš matau, jau liktai šiek tiek praradę keliasdešimt metrų ukrainiečiai, bet tai yra, kaip sakau, neįtakojantis dalykas, nieko labai stipriai neįtakoja. Bet už tai ukrainiečiai čia puikiai pasidarbavo, būtent šitoje kryptyje kažkur tai gavosi, kad sugebėjo sunaikinti rašistų tankus, tai praėjo vakar nuotraukos per internetą, aš vėlgi sakau, mačiau YouTube apžvalgą, kažkurią žiūrėjau, puikiai sunaikintos tankai, jeigu neklystu, ir tai 90, tai 72 BMP,
Tai ta prasme, tikrai ruošiasi rašistai perėti ataką, bet ukrainiečiai puikiai vykdo gynybą, oro žvalgybą, kai aš sakau, oro žvalgybą vykdo artimą, ką mes matom, ir sunaikino. Reiškia, kol kas čianai rašistai nesiruošia atsitraukti ir vis bandys užimti, būtent nuo pralaužti gynybą ukrainiečių Novoje Gorovkos skriptyje arba užimti pirmiausiai aukštumą 198. Toliau visai situacija be pakitimo, tai yra būtent Dibrovo, Kreminioje, čia Srebrenska, Lisnyčestva, Bilhorivka, galima sakyti, čia niekas nepakeitė. Visi stovi savo pozicijose, realiai vyksta pozicinis karas, pirmas pasaulinis, kai dvi priešo kariuomenės susitikė vieną priešais kitą, šaudosi ir tuo viskas baigėsi. Aišku, pasirodė video Azovo, kaip jie sunaikina T-90 tanką. Nu, T-90 tanką jie sunaikino labai gudriai, ant dronų už 1000 eurų pakabino granatą ir dronas rėžėsi į tanką. Ten aktyvavosi šaudmenis ir 4,5 milijono, jeigu aš neklystu, ar 4, ar 4,5 milijono išlėkė į orą. Santykis neblogas, 1000 prieš 4 milijonai. Galima spėt kieno naudai. Tai vat, rašistų tankai dega, netgi T-90. Armatos nemačiau. Negirdėjau, kad būtų pasirodžiusi armata, kuri ten sakė super duper sugeba kovoti. Toliau judame ties Bachmutu. Čianai rašistai ties Kliščijevka, Andrijevka bando kontratakuoti. Jie bando atsimti savo prarastas pozicijas, bet kol kas jiems tai nesiseka. Puola, gauna malkų ir atsitraukia. Aišku, ukrainiečiai pradėjo judėsi Kurdiumivkos ir Ozerenkos kryptimi. Tai žiūrėsim, kuo visą tai išsivystys, į ką įsibaigs. Jeigu šitas dvi gyvenvietės paims, tai praktiškai ukrainiečiai jau kontroliuoja, turės puikų plasdarmą tolimesniems operacijoms. Tai kaip tik ir matom, dabar atidaryta Kurdiumivka, Andrijevka, vat, gautusi praktiškai pakankama apie 10 km plasdarmas. Aišku, reikėtų jį praplėsti daugiau, kad jeigu einant į gylį, kad flangai nenukentėtų, nes tada gali įvaryti ir sunkią techniką ties vidurių, kuri bus mažiau pažydžiama. Bet čia, sakau, čia yra taktika ir karyba, sunku pasakyti. Aišku, jeigu čia išsilygins šitą liniją, tada kryptis aiškia. Zaicieva turėtų būti kryptis, būtent iš čia. Va taip. Ir toliau jau matysim, kur toliau judėtų ukrainiečiai. Ja, dabar aš manyčiau, kad šita kryptis bus aktualiausia tam, kad apsupti bent jau Bachmutą ne tik artileriniu, bet kuo arčiau galima būtų logistinio kelio būti ir jį vizualiai kontroliuoti. Ne tik, kad dabar yra 16 km, turbūt reikia pažiūrėti, neatsimenu sekundę. Galim pažiūrėti, jeigu mes turime Kliščijevką, 12 km iki kelio. Tai vat jie galėtų automatiškai į Zaicevas yra 7 km. Tai iš vis lieka tik 5 km iki kelio, kur tu gali vizualiai jau matyti judėjimą ir vizualiai stabdyti visą logistiką, taip pat atsitraukimą ir, reiškia, apsunkinti priešo judėjimą Bachmute. Jeigu tai pavyks, sakau, artimiausiu metu, tai yra per kokius 3-4 mėnesius, tai, sakyčiau, tai būtų turbūt viena iš geriausių operacijų šitam kare. Aišku, jeigu dar sugebėtų rusus uždaryti Bachmute, tai yra sunaikinti, ten yra šiai dieną 500 tūkstančių gyvosios jėgos skaičiuojama, tai būtų rezultatas visiškai idealus. O jeigu tai paimtų belaisviais, tai pasipildytų labai labai stipriai mainų fondas. Tai va, trumpai apie šitą kryptį aiškiai. Pirmas dalykas, kas padėjo iš Kliščijevka, Andrijevka, tai yra dalinių išvedimas iš čianai desantinių į pietus. Apie tai, kaip kalbėsim, robotinę užsiminsiu. Toliau mes turime Andrijevką, čia mūšiai vyksta Opitnės rajone, taip pat Kurtaja Balka, Kamenka, Kurtaja Balka, rašistai bando kontratakuoti, bet kol kas be didelių prasiveržimų. O Opitnės ir Vodenoje kryptyje ukrainiečiai ruošia artilerinę ugnimį, daugiausiai gerinasi savo pozicijas, tai reiškia, pozicijas aš turiu ne fizinės, bet teorinės pasigerinti nori, kad perėti į puolimą, reiškia, turi priešą sunaikinti. Tai dabar tą ir daro, silpina priešo pajėgumus, būtent artilerijos pagalba. Gan neblogas išpuolis buvo Marinkos kryptyje, rašistai puolė
Marinkos krypti, bet realiai ukrainiečiai puikiai atlaikė, nes tą gynybą jie jau seniai žino, kaip daryti, ir ten yra įsisavinę puikiai visą situaciją, ir visa situacija baigėsi su atsitraukinimu atgal į savo pozicijas. Prasilaužimo nebuvo. Tai toliau mes judam Staromajorsko rajone. Čia situacija stabilizavosi, galima sakyti, aš jau pastebiu kokiu antrą savaitę turbūt, pusantros savaitės geros tikrai, kad situacija yra nekintanti, skirus, kad ukrainiečiai čionai prieš keletą dienų prarado savo pozicijas, o būtent Novodonecke. Nors jie čia turėjo daryti įplėštą tarp Novodonecko, bandė daryti ir Novopokrovkos, ir kai matot, visoji gynybos linijai praktiškai yra šiai dienai praradimai pas ukrainiečius. Aišku, ukrainiečiai grįžo į savo pirminės pozicijas, kurios yra gerai įrengtos, ir užėmė gynybą. Ir iš ten dabar vėl ruošiasi naujom operacijom. Tai sakykime, šita situacija yra tokia, kad jinai įstrigusi, įsišaldžiusi, nes rašistai pritraukė, čia permetė rezervus, kai mato, čia yra pritraukta ot, keulių galvų nemažai. Tai yra kiekvienas atskiras dalinys, tai galim pažiūrėti, kas čia stovi. 11 motošaulių pulkas, 60 motošaulių brigada, brigada 34, 37, 113, 131, DNR, 40 brigada jūrų pėstininkų, tankų pulkas 218, 136, tikrai yra nemažai permesta, nu ir 5 armija šitoje kryptyje veikia. Tai galim suprasti, kad kol kas ukrainiečiai dabar turės vėl per naujo ruošti prasilaužimą, tai yra pritraukti savo pajėgumus, pritraukti rezervus, pritraukti logistiką, aprūpinimą, visą kitą, ir tada bandyti vėl daryti prasilaužimą. Nes dabar čia rašistai tikrai sustiprino ir stabilizavo situaciją. Iš to, ką mes matom, aš tokią išvadą galiu daryti. Toliau turim Rabotino kryptį, čia irgi situacija, galima sakyti, be pakeitimo. Stambiausiai mūšiai vyksta vis dėlto Verbavojas kryptimi. Čia yra apkasų rajonas ir įtvirtintas gerai rajonas inžinerinis, ir čia rašistai laiko gerą gynybą. Tai va čia vyksta pagrindiniai mūšiai. Toliau ukrainiečiai bando prasilaužti tarp Novo Prokopivkos ir Kaupany, nuo Rabotinos pusės. Šitoj vietoj padaryti plėštą, bet kol kas yra be laimėjimų, kadangi rašistai, kaip ir minėjau, 76 divizija pritraukta. Dabar, jo, 76 ir 72, jeigu aš neklystu. Čia yra Barsas. Verbavojas kryptyje yra pritraukta 56 pulkas permestas, atsiprašau, 56 pulkas yra permestas desantinis į, tai bus 72 divizijos, jeigu aš neklystu. Tai va, 76 ir 72. Viena divizija stovi dešiniam flange, kita stovi kairiam flange. Jų yra užduotis padaryti realiai tai, ką dabar ukrainiečiai padarė. Jų užduotis yra išeiti ukrainiečiams į užnugarę. Tai yra Nova Danilivka, Mala Takmak ir Vačianai. Reiškia, paimti į apsupimą. Čia yra būtent šitų divizijų užduotis. Šiai dienai intensyvumas yra ir šitų divizijų sumažėjęs. Aišku, dar įtakoja greičiausiai štabo sunaikinimas, bendras štabas. Žiūrėsim, kuo visą tai įsivystys, nes vėlgi, kai sakau, kaip sakė, kad čia tuoj pajudėsis, judesys bus greitas, kadangi pramušėm pirmą liniją, antrą liniją, trečia yra žymiai paprasčiau įrengtos, jom panaudota tik po 20% visų pajėgumų, kas buvo 60% sumestai pirmą liniją. Negaliu pasakyti, kad tikrai einasi lengviau, nes tai, ką matau, šiai dienai juda praktiškai taip pat, o gal net ir lėčiau, negu laužintis per pirmą liniją. Kodėl? Todėl, kad vėlgi ukrainiečių pajėgos yra išsilpusios, rašistai puikiai įsirengia gynybą, tą laiką išnaudoja, kai ukrainiečiai pralaužia, jie atsitraukia, jie įsirengia gynybą, jie taip pat, ką mes matėm, Andrijivkoje naudoja priedangos būrius, reiškia,
ariergardą, kuris dengia atsitraukimą, reiškia, tai yra ne chaotiškas atsitraukimas, kas buvo būtent Charkovo kryptie. Tai yra planinis atsitraukimas. Tai tokiu būdu, reiškia, visi mūšiai yra suplanuoti ir nieko nepadarysim, kad tai būtų greitas prasilaužimas, taip kaip čia visi mes įsivaizdavom. Aš kaip ir sakiau, lieku prie tos nuomonės, jeigu Takmaką šiais metais pasieks, tai bus super. Bet kol kas ir tai labai abejoju. Nu, nepykit, 16 km padaryti iki naujų metų yra realu, bet dėl susiklostančių oro permainų, nežinau, kaip jiem tai pavyks padaryti. Sakau, sąžininkai, nežinau. Kol kas situacija nėra dėkinga, tai yra ištempto karo situacija, tai ką mes matom, ir tai yra naudinga rašistams. Taip kaip ir naudinga buvo nutraukti ginkluotę, rašistai turbūt rankom trina, kai Lenkai pasakė, kad neduosim ginkluotės. Tai čia lygiai tas pats, čia yra į naudą rašistams. Petihankose vėl viskas įsišaldė, kaip ir visoje kitoje kryptyje, proveržio nėra. Aišku, didelis brūzdesys yra Dniepro deltoje, Dniepro salose. Aišku, galima daryti išvadą, kad pagal tą judesi, kad ukrainiečiai ruošiasi kontrpuolimui, būtent per Dnieprą, forsuojant Dnieprą, sakau, vėlgi neįsivaizduoju, kaip tai darys, nes tai yra turbūt bus viena didžiausių šturmo desantinių operacijų per upę. Tai daryti upės forsavimą kilometrų, aš neįsivaizduoju, kol kas niekas tokio operacijų dar nėra daręs būtent po antro pasaulinio karo. Čia laukia didelis, didelis iššūkis ukrainiečių. Aišku, dirba visai išilgai visos upės. Tarsi visur, kur be pažiūrėsim, visur dirba jų specialiosios pajėgos, gūras, jūrų pėstininkai. Ten knyžda tų mažų grupelių, kurios kontroliuoja tas salas. Net užvakar, man atrodo, pasirodė video, kai generolas Maršinka pasakė, atsakingas už pietų gynybą, kad jūsų SSO, tai ne mūsų SSO. Vat matot, jūs įėt, mes jūs sunaikinam. Jie buvo į salą, tiesiog atskrydo dronas, koregavo ugnį ir DRG, sakykime, SSO buvo sunaikinta. Tai pasakyt, kas gerai, kas blogai, nu, nežinau, kol kas sakau, situacija tokia, kad į ką išsivystys, sunku pasakyti. Aišku, jie pirmiausia turi užduoti perkirsti logistiką iš Krymo. Jeigu tai padarys, tada fronte gali įvykti tam tikrai lūžiai. Jeigu jie to nepadarys, situacija tikrai nieko nesikeis. Taip, kaip ir minėjau, išsitraukiu iš jūsų klausimus, čia pasidariau telefone print screenus, nes YouTube'as neleidžia kopijuoti, bet tie klausimai tokie, nu, pasakysiu, juokingi. Tai jeigu taip pradėkim tą, ką, net nežinau, kaip paaiškinkit, taip, ir nesupratau iki galo. Su tais sužeistaisiais, kada jie yra dešimtiniai, o kada, ai, dušimtiniai, o kada trišimtiniai. Suprantu, kad čia žalojimų lygis, bet gal būtų galima plačiau apie juos. Taip, dušimtinis tai yra žuvęs karys. Jos yra lengviausiai evakuoti, nes tu evakuosi tada, kada turėsi galimybę. Tai yra žuvę kariai fronto linijoje. Tai yra dušimtiniai. Trišimtinis tai nėra sužeidimo lygis, tai yra sužeistas. Gali būti lengvai, gali būti sunkiai, bet jis yra trišimtai. Už tai rašasi. Trišimtinis tai yra sužeistasis. Tu žinai, kad sužeistas minus, nereikia sakyti sužeistas, minus 300, 300 vienas, minus 300 du. Tai vat pagal tai yra skirtuma. 200 yra žuvęs karys, 300 yra sužeistas karys. Toliau. Klausimas, ar negali užsienio legionieriai pilotuoti karinių orlaivių? Tas pats klausimas ir su tankais, ir kita vakarietiška sunkia technika Ukrainos kare. Visur kalbama, kad paruošti, paruošti kariai nelabai ten susitvarko su technika, ne visą atsidariau tą, tai taip, aš manau, kad gali samdyti ukrainiečiai užsienio pilotus, užsienio tankistus, kaip jūs sakot, netgi galima samdyti karininkus, viską tai galima padaryti per gūrą, tai yra legionas, bet kol kas vadovavimo jie užsienio karininkams nepatikė, sakykime. Čia yra, nežinau kodėl, tai yra politinis sprendimas, galbūt kalbų nesusikalbėjimas gali būti. Pilotai lygiai taip pat, jeigu pilotas anglakalbis, įsivaizduokit, kaip jam kalbėtis su džitaku, kuris stovi ant žemės, jeigu jisai nekalba angliškai.
čia aš manau, kad yra daug dalykų, ne tik, kad gali, negali, bet aš manau, kad yra kalbos dalykų daug didesnė problema. Tai vat šitoje vietoje. Lygiai taip pat jūs tanko ekipažą pasodinkite anglą kalbį arba ispaną kalbį ir kaip jie valdys ukrainiečiai, kaip jie bendraus. Praktiškai tai turėtų būti ir buvo ta idėja legionas, per legioną visą tai daryti. Tai legionas dirba savo darbą, kaip atskira brigada, divizija, ir jinai tik savykauja su šalimai esančiais daliniais. Bet kol kas legiono projektas, ką matau, įsišaldęs, nes kol kas nematom jų kaip fronto linija, kad ten kažkur pasireištų. Taip, jie yra, dirba, bet dirba kaip priskirti padaliniai prie kitų dalinių. Jis yra įskaitęs, nėra kaip legionas. Bent jau tai, ką aš matau iš Osinto, sakykime taip. Taip. Kaip ir nepasakėjai, kokią vieną raketą pataikė į Konstantinovką. Taip, aš tada užsiminiau, kad raketa buvo, bet niekad neapiliavau, kad tai yra ukrainietiška, kad tai buvo rusiška raketa. Taip, kaip ir minėjau, buvo tyrimas atliktas, žurnalistai atliko, pasidarbavo, ten šeši kompetitingi žurnalistai, karo specialistai darė tyrimą, ėmė video, ėmė nuotraukas, detaliai viską dėliojo, skeveldras. Vis dėlto buvo nustatyta, kad raketa atskrido iš Ukrainos pusės. Reiškia, raketa negali įskristi, apsisukti ir grįžti. Tai yra vienas iš dalykų, kad tai buvo prieš lėktuvinė raketa, jinai nukrito avariniu būdu, įvyko avarija. Vienas dalykas galėjo sugesti elektroniką, antras dalykas galėjo paleidžiant kažkur sparnai apsilankstyti ir tiesiog nukrito. O viso šito galima buvo išvengti, jeigu rašistai nebūtų užpūlę Ukrainos ir nebūtų paleidę raketų. Tai vat, sakykime taip, kad taip yra ukrainietiška raketa, čia nieko nepadarysi, čia yra blogiausia tai, ką jie padarė. Ukrainiečiai vengė pripažinti savo kaltės. Tars ne, kad jų raketa. Mes matom, kad jų raketa. Bet jinai nebūtų nukritusi, jeigu rašistai nebūtų paleidę raketų. Tai Zelenskis ir pasakė, tai yra kalti vis tiek rašistai, nes oro ataka buvo organizuota iš Rusijos pusės, jie gynėsi. Tai čia yra karas, lygiai taip pat, kai būna pataiko blue and blue vadinasi, nu netyčia įvyko, karo metu įvyksta tokie dalykai ir žūsta taip pat civiliai asmenys. Tai yra gaila, gaila tai pasakyti, bet taip yra, nieko nepadrysi. Tai yra klaidos, taip už tas klaidas jie moka brangiausią kainą ukrainiečių gyvybę, bet reikia jų vengti. Tai aš manau, kad padaryti išvadų čia neįmanoma. Tu neįlysi raketą. Paleidimo metu skrendant gali įvykti visokios nelaimės. Tai va dėl to, kas kaltas? Nu, ukrainiečių raketa. Bet vis dėl to tai yra rašistų kaltė. Tai yra rašistai. Taip pražudė žmonės turguje. Ar pagal jūsų išvalgas iš Ukrainos karo padarėme klaidą rinkdamiesi ratus, o ne vykšą savo šarvoje? Aš kaip suprantu, čia yra kalba apie vilkus. Aš sakysiu taip, nesu specialistas šitoje vietoje, bet pagal gruntą tai, ką mes turime, vilkai nėra klaida. Jie papildo sąjungininkus, sąjungų techniką ir atliks tam tikras užduotis. Šitos mašinos nėra skirtos daryti pralaužimų, jos yra skirtos nuvežti pėstininkus į mūšio lauką ir paremti ugnimi. Taip pat remti tankus, pridengti tankus, bet neiti pirmose linijose. Tai vat aš manau atsakiau į tą klausimą. Aš nematau, kad mes padarėm klaidą. Aišku, galima buvo imti vikšrinės transporto priemonės. Jos jų pravažumas yra didesnis, aš sutinku su to. Bet kad mes padarėm klaidą dėl vilkų, aš nesutiksiu su to. Kol kas tikrai nesutiksiu. Aišku, sunku būtų pasakyti, kol kas realiam mūšį aš jų nemačiau, negaliu kalbėti, kaip jie reaguos į tos pačius lancetų pataikymus, bet aš įsivaizduoju, kad tai viskas bus gerai, nes vien tik tai ta ginkluotė, kur yra sudėta ant vilkų, aš vertinu gan gerai. Kiek suprantu, LT neturi kasetinių, nesgi nehumaniška, tik nesuprantu, prie ko čia humanizmas, kalbant apie orkus. Aš irgi su tuo, kaip sakoma, nesutinku. Kasetinė yra gerai. Humanizmas kare nėra humanizmo. Čia humanizmas kalbamas apie tai, kad sprogus kasetiniam šaudmenim lieka daug nesprogusių šaudmenų. Va čia yra didžiausia bėda. Ir kai praeina kariuomenė, tuos šaudmenis reikia išminuoti. Ir tuo metu žūsta ilgą laiką būtent
civiliai asmenys. Tai va čia humanizmas yra. Čia ne dėl to, kad prieš karius nehumaniška naudoti, bet dėl to, kad lieka didelis kiekis nesprogusių šaudmenų. Tik dėl to. Bet aš manau, kad šitas karas pakeis daugelio požiūrį į kasetinius šaudmenis, į kitus dalykus ir greičiausiai daugelį, netgi jungtinių tautų organizacijos statusas pakeis, manau, jau yra pakibęs ant plauko, ar jinai apskritai reikalinga. Tam, kad pridengti rašistinius nusikaltimus, nu tada jos tikrai nereikia. Čia mano nuomonė. Arba vietelė, klubas, kur gali ateiti teroristai, pasikalbėti ir sakyti, vau, kokie mes geri, žiūrėkit, mes kovojam prieš nacikus. Sorry, kai aš sakau, ten nieko nėra to, ką kalbam. Tai kol kas sakau, autoriteto būtent jungtinių tautų organizacija neturi, lygiai taip pat klausimas jos yra, ar jinai išliks. Taip, čia buvo kalba kažkada apie penktos kolonos, tas ne apie pasipriešinimą gyventojų visuomeninį pasipriešinimą. Ir kad klausimas buvo toks, kaip identifikuoti, kad tarp tų ruošiamų civilių nebus penktos kolonos. Niekaip. Nebent jūs pasitelksite bendraujant su jais, išlįs iš kalbos kažkas, nebent Facebook'e kažkur pasireiškia, kad tai yra penkta kolona. Niekaip jūs nepasiruošite, nuo jų ir neapsisaugosite. Bet įsivaizduokit, tarp jų bus 2%, o jūsų 98%. Ką 2% gali padaryti? Jie bus sunaikinti. Ir nereikia pergyventi. Jie mokės išgyventi, nu išgyvens ilgiau. Ir viskas. Aš manau vis tiek, kad turi būti pilietinis pasipriešinimas ruošiamas ir labai aktyviai ruošiamas. Ne valstybinės institucijos vadovai, ne valstybinių institucijų vadovai, žmonės, tarnautai, bet būtent pilietinis pasipriešinimas. Kad priešas žinotų, iš kiekvieno lango bus iššauta, iš kiekvieno lango kris granata. Ne RPG, ne rankinė granata. O kaip pavyzdys, tai prieš tankinė granata, tai 10. Lavas iššaus netyčia. Arba dar kažkas. Tai va, toks pasipriešimas turi būti organizuojamas. Taip, dėkui šiandien už jūsų dėmesį. Taip pat noriu padėkoti, kas nusprendėt prisijungti prie kanalo. Rekomenduoju tai padaryti. Nebijokit, spauskite, jeigu patiko, like. Taip pat, jeigu matot, kad verta prisidėti, prisidėkit per Contribee platformą. Ir iki sekančios apžvalgos.